Šiaulių regionas tampa lyderių atliekų rūšiavimo srityje. Įmonė specializuotas transportas atidarė modernę automatizuotą antrinių žaliavų ir pakuočių rūšiavimo liniją, kuri darbo našumą padidins mažiausiai 5 kartus. Anksčiau per valandą būdavo išrūšiuojama apie 0,5 tonos, o modernizuota linija per tą patį laiką gali išrūšiuoti apie 0,5 tonos atliekų. Šiandien mes pristatėme atliekų rūšiavimo liniją, tai yra antrinių žaliavų rūšiavimo linija, kuri gali 5 kartus daugiau išrūšiuoti antrinių žaliavų, negu tai buvo daroma anksčiau. Šitą liniją atvažiuoja atliekos iš individualių valdų, kur žmonės išrūšiuoja namuose, ir iš varpelių, kurie stovi prie daugiabučių, vadinami didieji varpeliai. Taip pat mes šitos linijos pagalba rūšiuojame ir komercinį srautą, tai yra atliekas antrinės žaliavos, kurios susidaro įmonės. Tai va, šios linijos yra, kaip ir minėjau, pagrindinis privalumas, kad yra įdėta į konstrukciją 3 pagrindinės sudėdamosios dalys, kurios mums leidžia padidinti mūsų našumą minimum 5 kartus per valandą. Tai pavyzdžiui, jeigu anksčiau sugebėdavo mūsų žmonės išrūšiuoti per vieną pamainą rankiniu būdu, grinai rankiniu būdu, apie 0,5 tonos per valandą, tai dabar mes šitos linijos pagalba galime išrūšiuoti iki nuo 2,3 tonų per valandą. Anksčiau visas rūšiavimo procesas buvo atliekamas rankomis. Įdiegus naująją technologiją, darbuotojams tereikia patikrinti, ar aparatas nepadarė klaidų, o pastebėjus jas pašalinti. Taip gerokai padidėja ne tik darbo našumas, bet ir išrūšiavimo kokybė. Principas iš esmės nesikeičia nuo pat pradžios. Tai yra pačias atliekas, tą, ką žmogus išrūšiavo, tai yra pats gyventojas atskyrė antrinę žaliavas iš bendro mišių komunalinių atliekų srauto, jas reikia išrūšiuoti. Anksčiau iki tol dirbom tokiu principu, kad, kaip sakiau, rankinis rūšiavimas reikalingas. Tai yra iš bendro srauto visos renkamos atliekos, atskirai popierius, kartonas, plastikas, buteliai, viskas turi būti išrenkama rankiniu būdu. Po modernizacijos, kaip matėte, dabar viskas vyksta automatizuotai ir reikalingos žmogaus rankos tik tai tam, kad išrinktų klaidas. Tai yra, sutikim su tuo, aparatas 100% savo darbo neatlieka, jo našumas yra apie 85%. Tą 15% turi sutvarkyti žmogaus rankos. Čia ir yra visas skirtumas, svarstyklės persiverti į kitą pusę. Anksčiau reikėjo išrinkti tas, kas yra naudinga, dabar reikia išrinkti tas, kas yra nenaudinga. To pasekoje automatiškai kyla našumas, didėja pralaidumas ir galima sutvarkyti daug didesnius kiekius su tom pačiom, sakykim, rankom ir investicijom. Tokia technologija pasaulyje jau naudojama apie 4 metus, tačiau mūsų šalyje tai vis dar naujovė. Remiantis kitų šalių patirtimi, akivaizdu, kad toks rūšiavimo būdas šiuo metu pats efektyviausias. Pasaulyje tai vyksta kažkur tai 4 metai. Tokia taikoma, sakykim, technologija, oro srauto identifikavimas, automatizavimas, 4-5 metai. Lietuvoje pirmosios modernizacijos prasidėjo su vadinamosiom MBT, mechaninio biologinio apdorojimo gamyklomis, kurios irgi ėjo to principu. Pirmasis iš etapų būdavo, tai yra ne tik tais rankinių būdų atskirti srautą, bet tai dadedama mechaninė dalis, kaip sakiau, barabanas, tas, kuris išskiria tam tikrus srautus, atskiria dalimis, išskirsto, tai palengvina žymiai darbą. Atsirado nerai vadinamieji, infraraudonųjų spindulių pagalba identifikuojantis atliekas, kurie išskirsti tą srautą dar skirs. Taip gaunamas našumas. Technologija tikrai yra pakankamai nauja ir pritaikoma mūsų rinkai. Ir šiai dienai jinai pati efektyviausiai yra. Tiesa, kituose Lietuvos regionuose panašių principų rūšiuojamos mišrios komunalinės atliekos. Šiaulių regiono atliekų tvarkytojai gali pasigirti tuo, kad kone pirmieji pritaikė šią technologiją antriniam žaliavoms rūšiuoti. Ši technologija, būtent tokiu principu, kad yra atliekos įskirstomos rautais ir po to tie srautai rūšiuojami automatiniu būdu, yra naudojama mišriom komunaliniam atliekom. Tai yra esminis skirtumas. Mes ją pritaikėme antriniam žaliavom. Tai duodam mūsų nuomonė daug geresnį rezultatą. Reikia mažiau truputį investicijų, nes nereikia tiek daug investicijų į įrangą ir gaunamas didesnis ekonominis našumas. Įdiegus šią liniją, Šiaulių regionas tampa antruoju šalyje po Alytaus visas atliekas rūšiuojančių automatizuotai. Nauja technologija leis kokybiškai išrūšiuoti ne tik visą Šiaulių regione susidarančias antrines atliekas, bet šią paslaugą bus galima pasiūlyti ir Telšių bei Mažeikių rajonams. Galima teikti, kad šitos linijos pajėgumas, kurią jūs matote, šiandieną leidžia per artimiausius 5-7 metus išrūšiuoti visas Šiaulių regione
susidarančias ir galim čias susidaryti šitoje perspektyvoje atskirai surenkamas pakuočių atlikas. Noriu atkreipti dėmesį, kad Šiaulių regionas jau tampa vienu iš lyderių pakuočių atlikų tvarkymo srityje, kadangi po Alytaus regiono bus antrasis šiais metais, kuris praktiškai pilnai bus apsirūpinęs individualiose valdose rūšiavimo priemonėmis. Atliekų tvarkymo bendrovės Ekoservis direktorius sako, kad lyginant su kitomis savivaldybėmis šiauliečiai ypač atsakingai rūšiuoja atliekas. Įmonės vadovas juokavo, kad šiauliečiai iš kitų išsiskiria ir tuo, kad labai daug skaito. Jokia kita savivaldybė neišrūšiuoja tiek žurnalų ir laikraščių. Taip, kadangi mes dirbam 14 savivaldybių, turime su kuo palyginti, tai iš tikrųjų objektyviai galiu patvirtinti, kad tiek mūsų specialistai, tiek aš pats, kiek matau šiauliečių išrūšiuotas antrinės žaliavas ir pakuočių atliekas, tai kokybė iš tikrųjų yra nebloga, gal net sakyčiau viena iš geriausių. O dar papildomai, ką reiktų pastebėti ir ką mes matome pagal atliekas, kad šiauliečiai iki šioliai skaito, randam daug žurnalų ir laikraščių. Simbolinę rūšiavimo linijos atidarymo juostelę perkirpo Šiaulių meras Artūras Visockas. Miesto vadovas naujovę įvertino ypač palankiai. Na, puiku, kad turime liniją, kur atliekos bus rūšiuojamos automatiniu būdu, nebereikės žmonėms stovėti ir naudoti tiek daug rankų darbo, tai taip pat pozityvas. Ir tokia linija, atrodo, yra antroji po Alytaus, tik tai šita linija, kuri yra įrengta Šiauliuose, yra modernesnė. Ten ją vadina ketvirtos kartos ar ten kaip be pavadinsi. Šiaip labai gudriai viskas veikia. Tokiu intelektualiu būdu aparatai pamato, kur yra popierius, po to oro gūsis nupučia tą popierių ten, kur reikia, lieka nedideli kiekiai, kurie jau ten vadinami kaip klaidos, ištaisomos rankiniu būdu, visiškai keli žmonės dirba liniai. Tai tikrai geras ženklas, kad iš Šiaulius ateina naujovės, kad rimtos įmonės daro tokius atsakingus darbus, pagal kuriuos galima spręsti, jog jos norės dirbti atsakingai ilgą laiką, norės konkuruoti ir iš to išplauks bendroji nauda miesto gyventojams. Naujoji rūšiavimo linija įdiegta privataus verslo lėšomis. Į ją investuota daugiau kaip 500 000 eurų.